Gerą vakarą, sveiki atvykę į Jonavos areną BetSafe. Lietuvos krepšinio lyga jūsų dėmesio į Jonavos IBET prieš Utenos Uniclub kazino Juventus. Tokios rungtynės jau visai netrukus. Bet yra paskutiniai netikėtai Utenos krepšininkai pagal atkovotus kamuolius. Pirmieji taškai, kamuolys atsiduria. Ištikimiausia Juves ir galiai taip pat atvyko iš Utenos į Jonavą. Čia Šarūnas Beniušis. Šiaip. Viskas baigėsi klaida. Oi! Koks Liuiso metimas. Beveik 60. Liuisas. Tritaškį su pražanga. Jis pats atakuoja krepšį ir vėl netikslus metimas. Galų gale pramuša. Aivi. Išplėšia kamuolį. Ir nespėja į gynybą grįžti Utenos krepšininkai. Liuisas. Žaidimas 2 prieš 2, užkabintas kamuolys ir taškai iš pokrepšio ir po šios Juves atakos. Oi! Labai atsainiai. 9 sekundės atakai. Derosa nieko nelaukdamas yra. 32. Kalinskas iš tolimo nuotolio. Jogėla. Poros varžovų nusimestas kamuolys, o Marelija 3 iš 3 tritaškiai. Sustabdytas Tauras be pražangos. Čia pasisekė Branešui, Šeškus išmušė kamuolį. Derosos perdavimas, 2 taškai nuo lentos. Solo. Švengia klaidos Jonava. 3 taškai. Marelija. Švitas. Taylor'as, galo su mėsomis. Tai tikrai su mėsomis. Išmuštas kamuolys. Bet Smithas, kaip Liuisa lengvai praleido. Taip, 2 plus 1. Atsigauna. Tai atneš kažkokios naudos. Liuisas klysta, suaktyvino gynybą svečiai ir dėjimas iš viršaus Branešas. Smithas pats. Spenavas labai gera buvo užtvara. Spenava ima kamuolį. Ir dėl to kamuolys krepšė atrodo Vranešas. Štai! Wow! Koks perdavimas! Ir Penava smaginasi. Kol kas tik 2 po didžiosios pertraukos. Midžovičios turėjo laiko prisitaikyti. Kamuolys skrodžia tinklelį. Jūzas. Puikus Jūzo perdavimas Jogėlai. Ir kaip dabar Jogėlą? Jūzas. Marelija, Reišmantas, tai iš toli ir pataiko. Jeigu tiksliau, tikrai daug. Panava, paliktas laisvas, Reišmantas netranko su nepakas jau turi Edvina Šeškus. Valinskas, laisvas. Mičiovičius vėluoja, prikaištauja komandos. Eilinė ilga ataka. Toks metimas. Ir čia netitvertas, lieka Tauras Jogėla. Jūzas. Gerai mato aikštės, skersas, geras perdavimas Gandijai Rosa ir 3 Puerto Rikiečio. Jie patiria dar vieną nesėkmę BetSafe LKL. Galutinis rezultatas 84-73. 2 ženklių skirtumų triumfuoja.